3-3 rinktinė stovykla. Kas tai per projektas, kada pradėjot organizuoti ir kaip pavyko pagal tai, ką matot? Oi, tai čia ilgas procesas ir, sakykime, ne pirmų metų darbas. Tai pirmiausia, norim labai padėkoti 3-3 asociacijai, Rolandui, Ignui ir Justui, kurie tą dalyką pradėjo. Vėl nepamirškime ir mūsų krepšinio pradininko Dainiaus, kuris gyveno to krepšiniu jau ne vienus metus, ne vieną dešimtmetį. Ir paskutiniai 3 metai tikrai yra tokie fantastiniai šovimai į priekį, tai paskutiniai metai ir finansavimai yra tikrai pilnai išaugęs ir tikrai pilnas patenkinimas to, ko reikia rinktiniai ir komandom. Ir vėl jisai yra giminingas krepšinis, tikrai nu, toks, kaip sakau, labai įdomus akiai, patrauklu žiūrėti. Ir dabar atsirado ta, vėl per tą COVID-ą mums, sakykim, vėl išlošėm iš to, kad atsirado imti žaidėjų, kurie dabar pretenduoja į ketveriukę. Ir yra didelė konkurencija, išaugus konkurencija, nes pabandė ir LKL žaidėjai, ir kiti įsitraukė būtent vasaros metu per tą pačią pandemiją. Tai mes labai džiaugiamės to progresu. Dar kartą noriu priminti, kad tai yra olimpinė rungtis. Istoriškai pirmą kartą olimpiadoje jinai debiutuos. Ir mes turim istorinę šansą patekti su olimpiados mūsų komanda būtent ir atstovauti Lietuvai. Kokia maždaug yra federacijos vizija 3-3 krepšinio atžvilgiu artimiausiams, nežinau, 3-4 metams ar gal toliau netgi? Turim mes tą viziją ir norim ją sudėlioti ir išdiskutuoti su bendruomenė. Kadangi vėl rugsėjį turim, sakykime, rinkimus, tai vėl nesinori kažkam taip primesti idėjų, bet aš manau, kad viską, ką mes turime, mes pristatysim. Vizija yra labai paprasta, turime įrankį moksleivių lygą, kur vėl vaikam yra papildomas akstinas užsiminėti krepšiniu, didinti apimti ir ypač įsirasti kitiems žaidėjams, kurie save gali atrasti 3-3 krepšinėje, nes Lietuvos čempionatai oficialus kitais metais prasidės ir 3-3 jaunimo lygmenyje, tai visose amžiaus kategorijose. Ir tai yra šansas tiem patiem treneriam užsidirbti kvalifikacijos taškus, kadangi tai yra tokia pati sporto šaka kaip 5-5. Tai yra tarifikacijos reikalavimai ir atitinkantis tie patys. Tik tai gal apie juos labai mažai kas žino ir noras, kad tai būtų didesnė sklaida. Ir alternatyva, ypač regionuose, kur sunku surinkti 5-5 komandas, tai jaunimo amžiuje 3-3 yra puikia alternatyva, tiek mergaičių, tiek berniukų. Kalbant apie artėjančią vasarą, kokius tikslus keliate tiek atrankoje, tiek galbūt jau, jeigu pavyktų praeiti atranką olimpiadai pačiai? Tai pirmiausia, dabar matot, prasidėjęs tas svarbiausias dalykas, tai yra atranka, 8 žmonių atrinkimas ir jų žiūrėjimas, planas A, planas B, planas C. Tai yra ir traumos, ir kiti dalykai, kas galės dalyvauti, kas ne. Tai mūsų tikslas yra 5-6 turnyrėliai yra numatyti. Viskas vėl dėl pandemijos, negalim taip labai ramiai elgtis ir galvoti, kaip čia bus, nes daug kas keičiasi. Pagrindinis tikslas išlieka tas pats. Olimpinė atranka Austrijai, gegužės gale ir patekimas olimpinės žaidynės. O toliau patekusi, aš manau, galėsim filosofuoti ir šnekėti, nes tikslai visai kitokie, matysim savo lygį, nes tik 8 komandos patenka į olimpinės žaidynės. Tai yra, nu, jau praktiškai kiekvienos sporto šakos yra finalai.